tragiškų įvykių, bet mūsų kiekvieno atmintyje rodos, kad viskas vyko kaip vakar. Todėl, kad atmintis tokių dalykų neištrina. Tai buvo iš tikrųjų lemtingos dienos mūsų jaunajai atgavusiai nepriklausomybę valstybei. Ir jeigu įvykiai būtų pasisukę kita linkme, kaži, ar mes galėtume šiandien rinktis ir aplamai, koks būtų tautos likimas. Taip kad nulenkime visi galvas prieš žuvusius, nes jie savo krauju apšlakstė mūsų laisvę ir visiems laikams įėjo į mūsų tėvynės istoriją. Ir aš visai neabejoju, kad jeigu panašus įvykiai įvyktų šiomis dienomis, žmonių būtų dar daugiau ir daugiau aukų, kadangi lietuvių tauta lemiamais momentais tikrai moka, gali, sugeba susiburti petys į petį, ranka į ranką. Dėkoju jums visiems savivaldybės tarybos vardu, gausiai susirinkusiems čia pagerbti žuvusiuosius. Ir manau, kad kiekvienas iš mūsų parsinešime į namus dalelę šilumos, dalelę meilės mūsų tėvynėje.